Sveiki, su jumis ir vėl Vytautas. Šiandien aš jums parodysiu, kaip reikia dirbti su Windows kalbomis. Tik susinstaliavus Windowsus dažniausiai turėsime vieną kalbą, kuri yra anglų. Ir norint įsidiegti, tarkim, rusų ar kitą kalbą, reikia nueiti į Control Panel ir tai padaryti patiems. Jūsų kalbos bus rodomos šalia laikrodžio šiame kampe. Taigi štai matome, aš jau turiu susinstaliavęs dvi kalbas, tai yra anglų ir lietuvių. Dažniausiai tik instaliavus Windowsus turėsime vieną kalbą, tai yra anglų. Norint įsidiegti kitą kalbą reikia eiti į Control Panel. Ant Windows 8 tiesiog spaudžiame dešinį ant Start mygtuko ir pasirenkame Control Panel. Ir tada einam į Language meniu. Ir štai matome, mes turime dvi kalbas - lietuvių ir anglų. Tarkime, aš noriu įsidiegti dar vieną kalbą - rusų. Taigi spaudžiame Add Language ir susirandame norimą kalbą. Pasirinkame norimą kalbą ir spaudžiame Add. Štai ir viskas, jūsų kalba atsiranda tarp Windows klaviatūrų. Galime pasitikrinti, ar ją tikrai galime naudoti, taigi spaudžiame ant klaviatūros nustatymų. Tai matome, turime anglų, lietuvių ir rusų. Taip pat norint pažiūrėti, kaip atrodo klavišų išdėstymas, spaudžiame Options ir Input metodas, spaudžiame Preview. Štai čia matome, kokios raidės yra kur. Jeigu šis išdėstymas jums nepatinka, visada galime paspausti Add Input Method ir pasirinkti kitą klaviatūrą. Tarkim, jeigu norite ukrainietiškos, spaudžiame Preview. Mums ši klaviatūra tinka, pažymime ant jos ir spaudžiame Add. Ir štai dabar turime du rusiškos klaviatūros išdėstymus. Galime rusiškai išmesti, spaudžiame Remove ir Save. Dabar jeigu norime atsikratyti nereikalingos klaviatūros, tiesiog paspaudžiame Remove. Taigi kalba yra įdiegta, belieka išbandyti, ar jinai veikia. Taigi atsidarome Notepadą ir pabandykime ką nors parašyti lietuviškai. Taigi matome, kad lietuviška kalba puikiai veikia. Dabar, norint pasirinkti kitą kalbą, galima tai padaryti visų pele, paspaudžius ant kalbos ir tiesiog pasirinkus ją patiems. Taigi dabar, kur buvo lietuviškos raidės, bus skaičiai, nes ši klaviatūra yra angliška. Arba galima spausti Alt Shift. Jeigu dabar pažiūrėsite pačioje, kalba keičiasi automatiškai. Arba galima spausti ant Windows 8 Windows klavišą ir Space. Ir matome, kad galime pasirinkti norimą kalbą šiuo būdu taip pat. Pasirenkame rusų ir pažiūrėkime, kaip dabar spausdinsime. Puikiai. Šiam kartui tiek, nepamirškite paspausti like ir galite palikti savo klausimus komentaruose. Iki.